Taigi sveiki atvykę prie 58 Minecraft hardcore išlikimo epizodo. Ir šį kartą mes ką padarysim pradžiai, tai mes turim duoti vardą tai karvei, kuri yra vandenyno šventykloj. Ir man labai patiko komentaras, kurį parašė Nubonautas, jog pavadinčiau na tą karvę Okeanas. Ir pasirodo, na Okeanas reiškia vandenyno dievas, tai Okeanas. Bam, jisai bus Okeanas, ten yra visgi jis pasirodo. Ir mes dabar, žinokit, iki ten keliausim. Ten iš tiesų yra šiek tiek pakeitimų. Ir ką aš čia padariau, tai pasodinau medžių ir žolės ir pagal mane čia dabar žymiai geriau atrodo. Ir taipogi mes čia turim žemėlapį. Padariau būtent žemėlapį, kad na pamatyti, kur mes būtent esam ir kaip atrodo. Taipogi mes turim mano rūšiavimo sistemą, kurioje yra gardienų. Ten yra vandensai, mano sistemai gardiniai atsirandinėja dabar. Bet šitoje vietoje atsirušiuoja va šitie va daiktai, kurie yra prizmarino kristalai pasirodo. Šitoje vietoje tos skeveldros, o šitoje vietoje na žuvis. Aš turiu dabar labai daug žuvies iš tiesų ir aš turiu dabar šitų labai daug. Šita ferma nors yra per pus mažesnė negu turėtų būti, bet jinai veikia. A, ir taipogi aš čia apšviečiau labai stipriai, kadangi dabar šitas valiampas yra gauti man super paprasta. Ir taipogi atnešiau iš namų banerių su mano R-raidėm. Šitie baneriai yra žiauriai seni, aš juos planavau naudoti kažkur kitur, realiai nebeatsimenu kur, bet kažkur juos norėjau naudoti, bet nepanaudojau. Tad atnešiau čia, kadangi manau, jie čia visai tinka. O tave karvutę mes, žinok, įvesim tiesiai į šventyklą, tu būsi mano šventyklos gyventoja. Gyventojas, čia jis. Ir mes turim Okeaną, kuris tik truputuką žvairas, bet nieko tokio. Ar taipogi tikriausiai yra įdomu šito rūšiavimo sistema, tai čia yra na apačioj, kur ir padariau per praeitą epizodą, tik šį kartą dabar šita vat vieta atrušiuoja daiktus. Šita vat vieta atrušiuoja tuos kristalus, šita atrušiuoja tas skeveldras, o šita atrušiuoja tas žuvis. Ir va ten už sienų yra 3 mintitulai, kurie siunčia na į 3 skirtingas vietas tuos itemus atrušiuotus, tai čia realiai viskas. O visa kita atkeliauja čia. Ir čia yra 3 gabaliukai rašalo, kadangi pasirodose akvariumuose kartais atsiranda iš tiesų ten kalmarų, tai kalmarų daiktai nueina į šitą skrynę, jie nekeliauja į viršų. Į mane kažkodėl tai Okeanas nežiūri, nežinau kodėl, bet Okeaną, žinokit, mes paliksim čia prižiūrėti šios prizmarino fermos, o šį epizodą, ką mes darysim, tai aš noriu pagaliau atrasti rudą pandą. Aš žinokit, jau pagalvau, kad mes gana senai buvom kažkokiai tai kelioniai, mes jau gana daug išėlės tiesiog statom ir statom, tai varysim į kelionę. O mano senos geros džiunglės, tik be abejo, čia labai reikia išsimiegoti. Ir aš žinau, kad tas pandas galima kažkaip tai, na, sudauginti pagal genetiką ir gali gauti ten tą rudą, bet aš pagal genetiką, žinokit, nesuprantu. Mes varysim, žinokit, ieškoti kitų džiunglių. Mums reikia atrasti džiunglę su bambukais, kuriuose būtų pandų. Ir taipogi aš žadu realiai ten jų pridauginti, gal netyčia sudauginsim kažkaip netyčia rudą pandą. Na ir kol čia ieškom džiunglių, aš pamaniau, kad čia yra labai puiki proga padėkoti mano visiems kanalo nariam, kas šiuo metu esate prisijungę. Na ir visus kanalo narius būtent dabar matote ant ekrano. Na, o jeigu patys norit prisijungti prie kanalo narystės ir gauti ženkliuką prie savo vardo, na ir emodžius su mano išraiškom, tai galite savo samituką prisijungti, na ir tapsite kanalo nariais. Palaukit, radau laivą, realiai jau ir senai laive buvom kažkaip tai. Ir mano nuomonė, žinau, kad Alfonsas turi geresnį laivą. Žinoma, tas faktas, kad jis nėra nuskendęs, daug prideda, bet lobio žemėlapis, jau senai, žinokit, ir lobį ieškojom. Pagal žemėlapį man rodos, kad tai yra į šitą pusę kažkur tai. Realiai nebeatsimenu, ką galima, žinokit, netgi gauti per lobį, bet einam ieškoti lobio. Jeigu aš teisingai atsimenu, kaip reikia ieškoti lobio, lobis turėtų būti tiesiai po manim dabar. Jep, atsimenu, deimantai. Jūro širdis, okei. Na, o džiunglių kol kas, tai žinokit, nematyt. Aš žinau, kad buvau radęs daugiau džiunglių, bet aš nebeatsimenu, kur aš jas radau. Vau, radau didelį povandeninį portalą, okei, man rodos, aš tokį didelį esu radęs tik vieną kartą, bet man šito reikia. Aš noriu va šito obsidino, kuris nesutais kažkais tai violetiniais daikčiukais. Man atrodo, čia vadinasi verkintis obsidinas, aš jį labai noriu. Na ir auksą paimsiu, žinokit, irgi blogiau nebus. Randu pievas, randu kalnus, randu sniegynus, randu eglės. Džiunglinė. O, yra tau džiunglės, būtent ties tuo sakiniu. Bet man rodos, čia mano džiunglės namų, man rodos, aš grįžau atgal. Vau, mano par... Aš idiotas, aš ką tik grįžau atgal. Taip man reikia išveidų bambuką jo. Jau taip apsidžiaugiau, kad radau džiunglės. Matyt, prie to laivo netyčia sugebėjau apsisukti kažkaip tai. Bet ta proga, kadangi mes sugebėjom grįžti kažkokiu būdu iki mano tų pačių džiunglių, varom pasimti, žinokit, žymiai daugiau fireverkų ir tada varysim, na, žymiai tolimesnį kelionę. Nors, žinokit, galbūt nėra protinga rinktis džiunglių portalą ir nuo jo ieškoti džiunglių. Galbūt varom kokį nors kitą tolimesnį tašką ir nuo ten ieškom džiunglių. Pavyzdžiui, varom į tą grybų salą, ten jau senai buvom. O, ir čia dar žolė yra neužaugus. Čia dar nuo tada, kada aš dariau na tą savo grybų salos biomą namie pasirodo, vau. Aš čia taip senai buvau. Man reikia stengtis keliauti tiesią liniją. Aš žinau, kad į tą pusę yra ten tie Badlands, tai galbūt varom į priešingą pusę. Užsirašiau koordinates, kur yra būtent tas portalas, jeigu rastumėm džiunglės, kad tikriausiai nesugebėčiau partemti pandą. O, palaukit, radau vieną reidų bokštą pakeliui. Labukas.
Viso gero. O ką jūs turit? Jūs turit patirties, eik velniop, aš jūs vagiu. Realiai nieko įspūdingo. Žiūrėkit, ką radau. O jėtus, gardienų šventykla. Vau, wow, kaip šito dalyko nepasilgau ir kaip nenorėčiau džiovinti šito dalyko antrą kartą, bet... Kempinių gal, žinokit, būti neblogai, mes visgi kelionį, mes senai buvom kelionį, mes norim gauti daugiau daiktų. Taipogi, kas yra keiščiausia, kad aš neturiu efekto. Galbūt aš jau čia, žinokit, buvau, būtų blogai, jeigu aš jau čia buvau. Čia jie ledo turi vidų, jokį... Vau, wow, tiesų momentu, okei, okay, gavau efektą. Va, kur tu didelis, tu čia pačiam viršui, aš tave esu įkalinęs. Tavo pusbrolį gal... Aš su litro, man reikia būti už... Čia rizikavau. Turim vieną, turim surasti mes dar du gardienus. Taipogi labai nepasilgau ir išgriau tokios šventyklos iš tiesų. Op, labas, radom tave antrą. Mirk. Čia šita vieta, kur prieš tai buvo milijonas gardienų, tai mono šventykloj. O čia yra vienas, nu, du, trys. Bet kas yra gerai, kad aš dabar kaip ir žinau, kaip veikia šita šventykla. Aš žinau jos kaip išdėstymas atrodo, kas yra labai gerai. Ir mes antrąjį palydėti turėtumėm rasti šitam kambarį, man rodos. Jep, aš žinau, kaip yra dabar išdėstymas šitos šventyklos. Vien dėl to fakto, kad aš ją pilnai išgrioviau iš vidaus. Varom ieškoti, žinokit, kempinių. Varom mes ieškoti kempinių. Aš noriu kempinių rast. Aš planuoju dabar šią šventyklą taip kiaurai pilnai pragriaut per visus kambarius. Bandysim rast kempinių, kadangi praeitoje šventykloje ten toj, kurią išdžiovinau, man rodos, gal netgi 5 kambariai buvo su kempinėm. Man kažkas sakė, kad kiekvienoje šventykloje yra bent po vieną kempinių kambarį, bet šitoj būtent, nu nėra. Bet užtat žinau, kad šito dalyko viduje būna auksas, va. Jep, auksas, žinau, kad turėsim. Bet galiu pasakyti, kad labai unikalioj vietoj šitą šventyklą, grinai vidury ledyno, dar tokios nelabai buvau matęs. Žiūrėkit, ką pagaliu sutikau, čia yra Alfonso 4 eilės 3 pusės pusbrolio draugo močiutės sūnaus draugė. Ir man jinai davė pieno ką tik. Į kelionę vėl, aš noriu rasti džiungles ir ruda panda labai. Ir radau antrą mesabijomą, okei. Okay. Ieškojau visai ne šito, bet kad šitą radau čia iš tiesų irgi yra labai cool. Ir labai džiugiuosi, kad aš pasiimu, žinokit, daugiau fervio. Džiunglės! Džiunglės šalia šito biomo. Wow, čia du reti biomai vienas šalia kito. Kaip tai cool. Jau norėjau sakyti, kad eisim tyrinėti tuos manšaftus, galbūt rasim enchantų, bet radom džiunglės. Žinoma, tai kad čia džiunglės man nieko nesako. Man reikia atrasti būtent tą bambukų mišką, pasirodo. Yra bambukų miškas, tobula, tobula. Galim, žinokit, netgi pasirinkti bambukų, kadangi mums reikės brydint pandas. Jeigu nerasim rudos, aš noriu bandyti išbrydinti rudą. Kažkaip su genais reikia. Sužais. Pandos. Ks, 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 ks. Kaip kviest pandą reikia? Kvėl šiek tiek kaip katė. Ir čia dar labai didelis bambukų miškas, okei. Okay. Paleidėmės pandų rast turėtumėm, bet problema dabar tame, kad aš esu apie 30 tūkstančių blokų nuo namų, tai kaip va partemt? Radau pandą, bet ten yra juoda panda. Aš ieškau rudos, bet turim... Turim juodą bent jau. Palaukit, turim antrą. Čia daug pa... Jas, labuka. O kaip tu cute. Čia, kad pandų yra, tai tikrai, bet nei viena panda nėra ruda. Mes ieškom rudos, arba bandom, žinokit, išbrydinti rudą kažkaip tai. Einam pandos manim, einam. Aš net jaučiu nuo tavęs tą greitį, tu tokią žaibiškai greitą pandą, tai tikrai... Tavo kokios liūdnos akys. Wow, tu tai iš viso žaibas McQueenas. Oh my gosh, tu čia rimtai. O, pasibrydinkit jūs du, pasibrydinkit, padarykit man naują pandą su snargliu. O kažkur iš jūsų yra su snargliu? Nei vienas nėra su snargliu. Okei, okay, iš tiesų mes iš dviejų skirtingų pandų gavom visai kitą rūšį. Aš noriu, žinokit, nukirst šitą medį, kadangi tos pandos iš tiesų kažką su genais turi, kadangi iš dviejų skirtingų pandų gavom trečią pandą. Gal taip gausim rudą? Įkursim mūsų genetikos laboratoriją kažkur tai čia, žinokit, mes čia padarysim kokią nors aptvarą su tvorom, tai rasi daug tvorų. Kaip ir aptverta, čia nėra labai daug, kadangi pabėgo tas greitas žaibas McQueenas. Bet kodėl tu tokia greita panda, kodėl tu bėgi nuo manęs, tu gali nebėgti nuo manęs. Padarykit man daugiau vaikų, tu padaryk vaiką ir tu padaryk vaiką, aš bandysiu gauti rudą pandą. Gimsta vien tik paprasti, bet žinokit, šansas vis tiek yra, kad kažkas turi ten tą rudą geną. Nu, pandų, žinokit, mes turim tikrai nemažai. Ir kas yra kinga, kad kartais pačiaudėja kažkuri panda ir visos pašoko, kas atrodo žiauriai cute, realiai atrodo žiauriai cute. Bet aš gaunu tik tai 3 asmenybės, gaunu tą, kur serga, gaunu su liūdnom akim ir gaunu dar daug paprastų pandų. Aš žinokit, nežinau, ar aš turiu...
Ok, šito super nesitikėjau, tas creeperis čia, žinokit, žiauriai iš oro atėjo. Bet norėjau pasakyti, kad aš nemanau, kad aš turiu pandą, kas turi tuos rudus genus. Žinot ką, užsirašiau koordinates, kur yra šitos pandos. Galbūt varom šitą džiunglę, žinokit, patyrinėsim ir galbūt tiesiog atrasim rudą pandą. Kadangi genetika man sunkiai veikia. Koks čia cool portalas, vidury vandenyno apaugęs toks džiunglių lapais, bet mes čia nieko įdomaus neturim. Papūga, labas, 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 aš žinok, tavęs noriu. Aš tavęs papūgėlą noriu, man reikia tavęs, aš tau duosiu tave alfonsiukiai. Ačiū, kad prisijaukinai. Taip pat, žinokit, dar smagus faktas, aš rudos pandos niekad nesu matęs per žaidimą pats. Esu matęs pas kitus, per nuotraukas, per videos, bet niekad nemačiau, žinokit, per patį žaidimą niekad rudos pandos. Tai jeigu gausim šiandien rudą pandą, tai čia mano bus pirma panda apskritai per visą Minecraft istoriją. Aš ką tik labai stipriai domėjaus apie šitų pandų genetiką, tai pasirodo realiai aš gerai dariau bent jau pradžioj. Pasirodo, pirmas etapas yra gauti labai labai daug pandų, tačiau antras etapas yra atskirti tik ligotas, kadangi mes iš ligotų turim daugiausiai šansų gauti rudą pandą, kadangi pasirodo, kad ligotos pandos yra tas pats genas, kaip ir rudo genas praktiškai. Tokio pat retumo, kitaip tariant. Ir jeigu ligotos pandos vaikas mutuos ir tas vaikas bus paprasta panda, labai daug šansų, kad to paprasta panda turės antrinį geną rudą, tai kaip supratau, mes iš tos pandos turėtumėm gauti rudą geną. Net realiai aš nesupratau, ką aš ką tik pasakiau, bet jeigu jūs suprato, tai gerai, bet kažkaip taip veikia. Ir ten aš pačiu parašiau vietą mūsų trečiai fazei genetikos eksperimento. Mes dabar norim, kad dvi sergančios pandos padarytų kažkokią mutavusią pandą. Ir ta panda būtinai turės būti paprasta panda. O jeigu tas vaikas bus bet kas kitas, pavyzdžiui, piktas arba su liežuvėliu, tai mums to vaiko nereikia, pasirodo. Realiai kalbant, man visų va tų pandų jau nebereikia, aš jų nebedauginsiu. Mes dabar dauginsim tik sergančias pandas. Ta proga aš paleisiu visas pandas iš šitos pusės, kadangi man šitų pandų nebereikia. Visos likusios pandas gali eiti kur tik nori, veikti ką tik nori, tačiau mes sergančias pandas tai laikysim. Žinokit, manau, kad mes jau turim pakankamai ligotų pandų, kurios labai mėgsta šokinėti, pasirodo. Tai dabar, žinokit, jau laikas, na, pradėti etapą numeris 3, tai yra ieškoti būtent mutacijų. Mes turim išgriauti vieno storio tokias linijas, kadangi čia prakris tik mažos pandos, bet neprakris didelės. Ir mes va čia būtent apačiai norim atrasti pandą, kuri būtų mutavus. Kaip šita? Mes turim vieną mutavusią pandą. Šita panda turi 50% tikimybę, kad jinai turi rudą geną. Ar yra daugiau normaliai atrodančių pandų? Žinokit, nematau realiai. Ir dėja, žinokit, man čia apačiai reikia palikti tik mutavusias pandas. Kitaip tariant, man reikia atsikratyti visų kitų pandų, kas yra žinausia, bet mes siekiam rudos pandos. Tas vaikas turi 50% tikimybę, kad jis turi vieną rudą geną. Ir 50% tikimybę, kad jis turi normalų geną, kas būtų negerai. O dabar laikas yra padaryti naują partiją kūdikiu. Ir mes dabar vis vien ieškom paprastai atrodančių pandų. Visos kitos netinka. Dar viena paprasta panda, kas yra tobula. Nebent pas mane ten viršui įsimaišė paprasta panda apskritai. Reikštų, kad viskas, ką dabar čia darau, yra veltui. Man reikia įsitikinti, kad čia viršui nėra normalios pandos, kad jos visos yra sergančios. Va kur ta normali panda. Reiškia, aš neįsivaizduoju, ar tos pandos turi rudą geną ar ne. Reiškia, turim pradėti šitą etapą iš naujo, kadangi ten buvo įsimaišius viena paprasta panda, kas yra negerai. Nes realiai mes turėtume matyti mutacijų daugiau negu tik vieną, tai yra normali panda. Realiai mes turėtume matyti galbūt ir žaismingos pandos mutaciją. Gerai, ar turim mutacijų, ar turim mutacijų šitas? Ok, yra dar viena paprasta panda, dabar taip, ar čia iš tiesų mutacija? Ar įsimaišius dar vieną paprastą pandą. Ir po labai daug laiko aš turiu kol kas štai tiek pandų, kurios, na, atrodo normalios, tačiau jos potencialiai turi rudus genus. Arba normalius genus, kadangi bet kuriuo atveju panda atrodytų normaliai. Bet jeigu pandos turi rudą geną, na, yra šansas, kad vaikas turės abu rudus genus, dėl ko jis būtų rudas. Bet pavyzdžiui, jeigu yra nerudas vaikas, mumis netinka. Ir štai irgi padarė sergantį. Dėl to, žinokit, man atrodo, kad jie irgi normalios pandos su sergančiu genu. O tas vaikas ką tik gavo tiesiog du sergančius genus, dėl to yra sergantis. Arba, žinokit, aš čia pas juos viduj atskirsiu ir būtent šitas pandas brydinsiu nebūtinai na porom, galbūt pamaišysiu, gal kažkas iš tiesų čia ir turi tą rudą geną, bet kadangi aš suporavau, tai tiesiog na blogai. Čia yra mutacija, čia yra piktas, o aš pikto ten tikrai neturiu. Aš tą piktą iš tiesų noriu atskirai kažkur padėti. Piktas, einam su manim. Tai reiškia, va šito panda turi vieną piktą geną ir vieną sergantį geną. O kadangi rudas genas irgi nėra dominuojantis, tai jisai pasirodo pas paprastas pandas. Dėl to, žinokit, mes čia turim daug paprastų pandų ir bandom iš jų gauti rudą. Gerai, mažiukas, ateik čia ir tu į vidų, ateik ir tu į vidų. Jis potencialiai turi rudus genus.
Ir mes pagaliau turim rudą pandą. Jotus, kaip ilgai užtruko. Tai užtruko 4,5 valandos. Pasirodo, pandų genetika yra gerokai sudėtingesnė negu aš maniau, bet tai reiškia, kad mes viršui turim dvi pandas, kurios turi du rudus genus, kurie nėra pagrindiniai. Ir abu rudi nepagrindiniai genai sukuria na rudą pandą. Ir dar turim vieną mutaciją, man rodos, iš šitos eilės. Aš pirmą kartą Minecraft'e matau rudą pandą, ant kiek tai cool atrodo. O dėl šitų visų likusių pandų, realiai, aš galvoju, kad jas reikia paleist paprasčiausiai gyventi šitose džiunglėse. Arba dar galbūt pabandysiu gauti antrą rudą pandą, kas čia žino, bet tai užtruko baisiai ilgai. Ir taipogi, aš nesu tikras, kurios ten tos dvi pandos turi tą rudą geną, kad padaryti rudą kūdikį. Ir taipogi, žinoma, jos nebūtinai kiekvieną kartą padarys tą rudą kūdikį. Ir aš galvoju, kad čia gal portalą įrengiam? Žinokit, aš manau, kad mes čia padarysim portalą, kadangi aš esu tiesiog per toli nuo namų. Bet tai reiškia, kad man reikės dabar nutiesti vėl tunelį, bet nežinau, ar visam ar laikinai. Pilyje. Va šito tai mažiausiai tikėjaus. Tai reiškia, žinokit, mes turim susirinkti portalą ir pakilti iki 118 lygio. Tik nežinau, ar aš čia padarysiu iš tiesų tunelį su ledu, ar čia bus tunelis skirtas, na, tik tai partemti šitą pandą ir po to aš tikriausiai jį užstatysiu, nežinau dar. Greitai padarom portalą, patestuojam realiai, ar išlysim ten, kur turim išlyst. Ir taipogi mes turėsim nukeliauti netgi per pragarą virš 2000 blokų, man ros galbūt 3000 blokų. Bet išlindam mes geroj vietoj. Tai mes dar turim nukeliauti apie 300 blokų, na, į šitą pusę ir 3000 blokų į tą pusę. Net per pragarą čia gaunasi žiauriai ilgas tunelis, wow. Ir tokio su to mano portalo lubose aš radau netheraitą. Ta prasme, aš lubose netheraitą esu radęs galbūt tik tai vieną ar du kartus prieš tai. Tai čia iš tiesų yra labai retas radinys ir pasirodo radom. Nors palaukit, aš tai rudai pandai nedaviau vardo. Aš bijau, kad jis gali išnykti ir aš iš tiesų jai vardą kaip ir turiu, bet jis buvo skirtas kitam mobui, bet turiu. Aš nesu tikras, ar jinai gali išnykti ar ne, bet aš turiu iš tiesų čia neimtegą. Sofija. Ir šis vardas yra likęs nuo labai seno epizodo. Man ros, aš galbūt Vexą norėjau tai pavadint, bet pasirodo, kad Vexą nelabai išeina įkalint. Tai man ros, nuo tada man ir atliko tas vardas. Tai aš pamaniau, kad Sofija gali būti varuda panda. Va turi neimtegą, dabar bent jau žinau 100%, kad nedings. O mes varom dabar kasim 3000 blokų ilgumo tunelį. Ir pažiūrėkit, ką vėl radau kol kas su tuneliu. Wow, okei, kasam toliau. Ir aš prisikasiau iki kito tunelio, kuris veda į niekur. What? Kur aš čia kažkada kasiausi? Kas čia per tunelis? Va, kas čia per tunelis? Atsimenu. Ten, man rodos, yra grybų sala ir kai aš tiesiog tunelį nuo tos vietos, aš netyčia pasukau ne į tą pusę ir aš tiesiog užstačiau šitą tunelį. Va. Labuka, Sofija, dabar taip, eik čia. Dabar eik į portalą. Sofija, eik į kitą pusę, eik va ten va. Eik va ten va. Mes turim temti taip su valtim ne per ledą, kadangi aš jos kitaip nelabai galiu paimti. Aš jos pavadėlį negaliu paimti. Teks parplaukt tokiu greičiu namo. Na ir kol mes čia su Sofija iš lėto keliavom namo, aš labai noriu priminti beveik pusiai mano žiūrovų, kurie vis dar nesate užsiprenumeravę, jog būtinai paspaustumėte tą gražų raudoną mygtuką prenumeruoti, tai tikrai nieko nekainuoja ir tai užtruks vos tik keletą sekundžių. Ir mes esam labai netoli prie grybų salos tunelio ir aš planavau Sofiją prasitempti na per ledą, bet Sofija užaugo. O tikriausiai daugelis pamenat, kas buvo kai paskutinį kartą pandą tempiau per šitą ledą. Blogai baigėsi tai. Tai man dabar partemti teks va taip, paprasčiausiai, na, stumti ją iki pat portalo. O, ir mes su Sofija esam pas Alfonsą namie, dabar taip, Sofija, lipki valtį. Gerai, dabar taip, padarė, kad iškeliautum. Dabar varom ją supažininsim su Q-talu ir su kitom pandom. Na ir va, dabar Sofija va gyvens kartu su Q-talu. Pagaliau, mes tarp pandų turim ir rudą pandą. Bet kodėl čia yra Bela, tai aš neįsivaizduoju. Varom, pasimisim papūgą, žinokit, pamiršau pas pandas papūgą. Labas, va mano jinai yra, va, varom su jim namo. Taipogi, aš vis dar planuoju paleisti reališas pandas, kadangi čia jos užrakintas kažkaip sėda atrodo labai. Ir jeigu norite, kad paleisčiau aš čia visas esančias pandas ir padaryčiau na pandų džiunglės, tai būtinai paspauskite mygtuką like, jeigu dar nesate padarę. Ir papūga yra pas mūsų jūrų valdovė, pas mūsų piratė Alfonsiukė. Ir žinokit, papūgai taipogi reikia vardo, tad kažkas jai sugalvokit vardą, na palikit savo vardo idėjas komentaro skiltyje. Ir šiandienas patarimas ateina nuo žmogaus, kas yra pasivadinęs Sausas IT. Ir per praeitą epizodą aš klausiu jūsų patarimų, ką jūs norite, kad aš padaryčiau iš prizmarino ir jis parašė labai gerą idėją. Jis parašė, kad na padaryčiau iš prizmarino savo logotipą. Kas yra žiūri cool, kadangi mano logotipas yra mėlynas, o prizmarinas irgi yra mėlynas. Padaryk savo logo iš prizmarino. Bam, tikrai ačiū už tokį patarimą. Reikės padaryti klausimas, kur ir kokio dydžio, bet aš spėju, kad kažkur tai namų teritorijoje galbūt geriausia. Bet nežinau tiksliai kur ir nesu tikras, ar tikrai gausis. Na ir jeigu jums patiko šis epizodas, tai būtinai nuspauskite mygtuką like bei prenumeruoti, jeigu dar nesate padarę. Bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir...
Viso gero.